Sveiki atvykę į Shedbuilds, aš Nerijus. Nepamirškit paspausti like ir subscribe. Šiandien dirbam prie naujo projekto. Senin durnin, matyt, posakis labai tiktų. Bet iš esmės nesupuvęs, penktukas, hečas, daug zipo. Pažiūrėsim, kas gausis. Lupu dabar plevelę lauk. Kaip matot, vaizdelis po nulupimo kraupus, bet viskas pasikeis. Ši mašina keliaus į geras rankas ir, manau, džiugins kiekvieno gatvėje akis. Judam prie darbų. Antra diena atsivykę, poilsiaujam. Faktiškai viskas pažerta, išrinkta iki kiekvieno varžtelio šponkės. Nugriežti laikikliai galiniam kėdėm, nes jų čia nebebus, bus rollbaras. Na ir žinoma radau, kaip nerasi. O čia toks stebuklas. Snargliukai. Tai va, nežinau, pagal mus čia buvo kažkoks šturtbaras pritvirtintas ar kažkas panašaus, nes čia buvo kažkada ir rollbaras, ir tvirtinimo vietos, bet viskas išimta, priekį dar irgi buvo skylė šitam rollbarui. Tai vienoj pusėje jau, kaip matot, nuskutau šitos snargliukus. Tai va, tai dabar ką, liko pabaigti čia skust, šveist, tada apsivalysiu saloną. Po kapoto reikės išpjauti skylės stakanuose, kad būtų patogiau reguliuoti išvirtimą, apsvirinti ir atiduosime jau virinti rollbarą, o po to ir dažymų. Tai ką, važiuojam. Kita diena, kaip ir sakiau, pasibaigė švietimo darbus, grįžau į eterį, tai apsiklijavau langus iš vidaus ir nusidažiau pilka spalva saugos lanką. Galvojau dažyti kėbulo spalva, tai yra geltonai, bet po to pagalvojau ir nusprendžiau, kad gal visai faina, kai jie šiek tiek įsiskiria. Tai dabar jie jau yra išdžiūvę, apsiklijuojam juos. Ir tada apsiklijuosiu dar priekinį stiklą ir bus galima dažyti saloną. Day 3. Tai kaip matot, mašina paruošta dažymui. Šoksiu to į saloną, nugruntuosiu jį, tada šiek tiek palauksiu ir nudažysiu jį, po to apsiklijuosiu visą išorę ir pulsiu prie variklio skyrių. Dažau gamtoje. Na, tai net tiek svarbi kokybė, reikia tiesiog suvienodinti mašinos spalvą. Garažinę norėjau, nes geltoni dažai nesveikai sunkiai valosi, tai ką šoku į kombinezoną ir dažom. Čia. Na, kaip matote, nugruntavau viską. Dabar reikia užsimaišyti dažus ir nudažyti, o tada apklijuosim mašiną iš išorės ir dažysime variklio skyrių. A few moments later. Kaip matote, pirmas raundas padarytas.
Video atrodo labai geltonai, realybėje šiek tiek muša dar žalsvumas. Tai dabar planas toks, leis šiek tiek pradžiūti. Na ir bandysim dažnyti antrą kartą. Atrodo tai baisiai gerai. Patinka. O jeigu jums patinka šis video, spaudžiam like, subscribe ir laukiam ateinančių video. Tai ką, nudažytam, žiauriai ryškiai, man patinka, gavos, sakyčiau, kokie 7 iš 10, 8 iš 10, daug dievė. Na, yra keletas tų liaudė vadinamų patiokų, bet kitaip nesigauna, labai staigiai laukia atvėso, teko atitempti čia. Na, bet šios dalykus aptvarkysiu kiek įmanoma ir neturėtų čia labai kristi į akis. O šiaip dabar planas pradėti surinkinėti variklį. Ir ką, ruošti važiuoklę. Per tą laiką turėtų nusidažyti visą išorę. Ir mašina turėtų būti paruošta lenktynėms. Tai sekančiame video iš tiesų net nežinau, ką darysim. Ar kažkiek laidyną vedžiosim, ar surinkinėsim pagaliau K94 ir jam ruošime dėžę. Ačiū, kad žiūrite, nepamirškite paspausti like, subscribe. Tai buvo be galo sunkus darbas ir tikrai suprantu tų dažytojus ir visus, kaip tai yra sudėtinga. Na, bet rezultatas kalba už save.